Labadiena, Dainiau. Noriu pakalbinti tave tiesiog, va taip ekspromptu, labai svarbia tema. Apie lietuvių kalbos padėtį dabartyje, globalizacijos kontekste, tai, kas vyksta su mūsų kalba šiandien, lyginant su tuo, tarkim, kokie pavojai mūsų kalbai grėsia, kai buvom Sovietų Sąjungoje. Ar kažkas iš esmės pasikeitė į gerą, ar atvirkščiai, kaip tu matytum padėtį? Nes labai daug dabar apie tai kalbama, rašoma ir tiesiog tavo nuomonė asmeninė kalbos. Galima papokštoti, kol kalbama, tol apie tai dar, jeigu dar apie tai kalbama lietuviškai, tai dar pusė metų. Iš tikrųjų, šita padėtis gal nelabai, tas globalizacija, globalizmas, tas šiandien yra toks, sakyčiau, ne visai, ne taip smarkiai čia viskas tas šiandien skiriasi nuo užvakar. Sakyčiau, nuo 14 amžiaus padėtis gana panaši. Iš tikrųjų, tam tikra globalizacija yra visada. Laipsnis skiriasi, mastas, įtampa, greitis gal. Bet santykiai visuomet yra. Ir tie santykiai, tose santykiuose visuomet galima rasti vienokią ar kitokią ar trečiokią laikyseną. Padariniai priklauso nuo laikysenos. Nuo aplinkybių, nuo kitos pusės be abejo irgi, bet ir nuo tavo, gal visų pirma, nuo tavo laikysenos. Kai 14 amžiuje nebuvo susijungta lietuvių kalbos pirmiausiai valstybinti, turiu galvoje ne kažkokį sprendimą su anspaudu, o paprasčiausiai kalbėti lietuviškai valstybė. Žiūrėk, mes turime Rusijos imperiją, kur daugybė tautų, bet visos yra privestos kalbėti lietuviškai. O Lietuvoje buvo tokia padėtis, kad tautų daug mažiau, netgi tie vadinami rusėnai, kurie sudarė na, pusę, paskui gal didesnį jau dalį ilgainiui, jų didžioji dalis, o pasak Zinkevičiaus, gal net ir visi jie buvo nutautėję lietuviai. Ir gal tuo metu gal net, dar net ir ne visi nutautėję, nes dar žinom, dar prie Oršos 16, 17, dar 18 amžiai, iš vis įdomus dalykas, 18 amžiaus pabaigoj, pirmąsyk abiejų tautų respublikoje buvo kreiptasi į valstiečius kaip į tautos dalį. Čia yra Kostiuškos, kaip ir nuopelnas, aš čia remiuosi Valdu Rakučiu, karininku ir istoriku, iš Algio Greitai Žabanausko laidos su juo. Labai puikios dėl laidos. Bet vienoje laidoje, kaip tik apie 18 amžiaus pabaigą, išgirdau, kad pirmąsyk į valstiečius kaip į tautos dalį, kviečiant sukilti. Kariauti, nepasiduoti, reiškia gintis nuo Rusijos imperijos. Ir tada nuspręsta į Lietuvos valstiečius kreiptis lietuviškai. Pažymėtinas dalykas, į visos tuometinės Lietuvos valstiečius, tuometinės 18 amžiaus pabaigos Lietuvos valstiečius, tik lietuviškai buvo kreiptis. Į Lenkijos valstiečius lenkiškai, o į Lietuvos valstiečius lietuviškai. Ir visi Lietuvos valstiečiai su visa dabartinė Baltarusija. Suprato lietuviškai. Tai va, čia toks va dalykas. Tai ta kalba, jinai, bet visuomet jinai išgyveno iki to 18 amžiaus pabaigos, jinai iš tikrųjų per 19 amžių labai smarkiai nukentėjo. Galbūt pats prasidėjo didžiausias nutautimas būtent 19 amžiui. 19 ir 20 tęsės iki, iš esmės iki pat per visą 20 irgi tęsės. Bet net ir anksčiau jinai išliko tik dėl to, kad buvo užuita ir palikta, nu, jinai išliko toje vadinamoje dūminiai pirkioje, toje reiškia, toje bakūžiai iš esmės. Ne dėl to, kad jinai būtų kaip nors ypatingai vystyta ir rutuliota, o dėl to, kad jinai iš vis buvo santykinai hermetiškai neigiama prasme, per baudžiavą, per prislėgtumą tam tikrą atsidūrė, nu, lyg ir hermetinė mindė tokia. Ir ten savo gyveno. Tai kitos kalbos plėtėsi kaip tik dėl priešingų priežasčių, kad jos buvo įvalstybintos, įkultūrintos. Ir valstybė ir kultūra jomis kalbėjo, ir štai mes turim ten ir raštus, ir kalbėsenas, ir tos kalbos sluoksnių atsiradusių, kurie virsta tam tikrų stiliaus požymių. Per tūkstantį metų maždaug ten buvo išsiplėtojo. Lietuvių kalba visą laiką traukės. Jau nuo pat didžiausių Lietuvos valstybės pergalių, nuo iš esmės nuo 14 amžiaus pabaigos.
Gal net ir anksčiau, jau pradėjau tada, jau rusėnų kalba pradėjo skvertis, niekuomet nebandyta rašyti. Tiesa, yra vienas kažkoks rankraštis, bandymai ten kažkur, bet tai pavienio asmenų, Zinkevičius irgi užtiktas, iš senų labai, ne iš 13 amžiaus kažkur, bet Europoje kažkoks tikėtinė lietuvių studentas, kažkur didikulo tik išvykęs mokytis, kažkur kažką užkiverzojo, pabandė parašyti kažką lietuviškai, tai šitoks. Ir to mes didžiuojamės, džiaugiamės. O kodėl? Kodėl ne? Tai matai, globalizacija yra tokia pati, jinai dabar lygiai tokia pati. Dabar lygiai tas pats, tik tais mūsų, dėl mūsų šitokio santykio, mūsų padėtis gerokai suprastėjus. Nu, 10, 100, 1000 kartų prastesnė negu buvo tada. Bet santykis tas pats ir rezultatai padariniai bus tie patys. Tai noriu pasakyti, kad aplinkybėm keičiantis mūsų santykis su kalba prastėja, ar išlieka toks pats blogas? Toks pats blogas. Keli pagerėjimai yra susiję, tarp kitko, labai pamokantis dalykas, irgi ne naujiena visiškai senai, kurie bent pradeda judinti, bent vieną raukšlę turi va šitose pusrutuliuose, jie senai visą tai supranta, bet dauguma neturi raukšlę, tarp kitko, lietuvių iš to klausimo. Kad kultūra, ir būtent kultūra atvedė 18 metų nepriklausomybę. Dabar artėjant, va, kai tik vasario 16, tai verta prisiminti. Trys sukilimai, visi pralaimėjo, nes visi ginkluoti sukilimai pralaimėjo, vienintelis kultūrinis dvasinis sukilimas laimėjo. Pamoka, sąjūdis iš kultūros, jokie ginklai, jokių šarvų žvanginimas nieko nebepadeda. Sakyčiau, galima didžiuotis drąsa senovės lietuvių mūsų protėvių, bet nereikia turėti, reiškia, vėlgi, nereikia truputį protingesniam šiaip būti tam, kad suprasti padarinius. Ir anuomet, būtent dėl kultūros stokos, dėl kultūrinio darbo stokos, dėl savimonės stokos, tos pergalės nuėjo šumiai ant uodego. Visos didžiosios pergalės nuėjo šumiai ant uodego. Šiaip sakyčiau irgi pamoka. Tai irgi toks likimo, lik apvaizdos bandymas atsukti žmogų, nu, tarkim, paimti už pakarpos ir atsukti ir pabaksnuoti veidą į savo šitą. Štai tavo mėšlas. Va šitą mėšlą tu išmėšk ir tada gyvenk. Va čia tas visis kvailumas. Bet štai 19 amžiaus antroji pusė, va, prasideda tas išimtinis laikotarpis, kada atsigrėžiama į savo kalbą. Nes kalba yra kultūros kraujotaka, tai yra kraujas kultūros. Kultūra yra žymiai daugiau negu kalba, bet kalba yra va, ta gyvybinė, nu, gyvybės, tas nu, kraujas, kaip organizmui kraujas. Tai štai va, užteko pusšimčio metų su lietuvių kalba ir jau žiūrėk nepriklausomybė, valstybė atvyksta. Ir sovietiniais laikais irgi buvo išlikę, na žinoma, tarpukaris šitą prasme nuostabus, nes jis tikrai buvo, teritoriškai Lietuva buvo gerokai apkarpyta, apgriaušta, apkandžiata, nu ko norėti iš Lenkų okupacijos. Buvo trečdalis teritorijos iki šiol prarasta, tai čia mes kažkodėl vis muistomės, patys mėgindami save apgauti, kad ne. Tai trečdalis teritorijos iš Lietuvos atimta Lenkų okupacijos. Net neketina nei dabar nei atiduoti, nei ką, nes atitakosi didžioji dalis Baltarusijai, mažoji dalis Lenkijai, bet tai net nekalba. Ten irgi kalbos klausimai. Tarp kitko, ta dalis jinai dar kalbėjo lietuviškai 20 amžiaus pradžioj. Čia dar atskira kalba, bet vėl, na va, tai tarpukario Lietuva, va, tai iš esmės ne visa buvo smetoniška, bet ypač smetoniška Lietuva. Tai galbūt padarė didelį įdirbį, nes lietuvių kalba tapo visavertę kultūros kalba, įvalstybinta kultūros kalba. Dokumentai, popieriai, susirašinėjimas, spauda, laikraščiai, knygos ir galų gale doras jau lietuvio kaip pasaulio žmogaus mąstymas lietuviškai. Va kam yra esmė. Lietuviai daro atvirkščiai. Jie masto apie savo užkampius. Nei jiems, nei niekam kitam, nei jiems patiems iš esmės nesvarbius ir neįdomus. Ir dar pradeda tai daryti svetima kalba. O reikia mąstyti apie pasaulinius, kosminius, galaktikos masto dalykus, bet daryti tai lietuviškai. Tada kalba pradeda gyventi, pradeda šakas leistis, stiebtis, pumpurus skleisti į viršų. Tai viskas, žinoma, priklauso nuo lietuvių. Kuo kvailesni lietuviai, to blogiau.
jiems ir visai Lietuvai, lietuviškumui ir kalbai. Deja, lietuviai ypatingai, nu, tarkim, na, viena iš didžiausių, gal, jeigu kokios nors lenktynės yra, tai gal greičiausiai jie bėga būtent šito kvailumo distanciją. Iš tikrųjų, ir kalbos sąžiūrių tai irgi ypatingai matyti. Žinoma, sovietiniais laikais irgi buvo globalizacija, tik tais buvo, tarkim, visą laiką siena iš vienos pusės. Iš vienos pusės siena į kitą pusę begalybė. Bet lietuviai tą rytietišką ir rusišką begalybę suvokė, na, iš savotiškai, na, kaip barbariškai. Jis suvokė, kad kultūra vis dėlto yra kitoj pusėje, visas vek, o ten užkirt politiškai uždaryta. Ir susidarė toks įdomus keistas hermetiškas indas. Iš vienos pusės politinė siena su spygliuotom tvorom, su rusų kareiviais, o iš kitos pusės prašau, bet bet mes, tas vidinis nusistatymas, vidinis vektorius priešingai kryptimi. Ir vat susidaro toks tarsi uždaras indas, kuriame lietuviškai mąstyti tampa, nu, ne tai, kad tampa, bet tęsiama ta lietuviška mąstymo, lietuviško kultūrinio kalbėjimo, nu, ir politika iš dalies. Bet ir praktika, ypatingai praktika, nes buvo garbės reikalas, pasididžiavimo ar garbės reikalas, na, tarkim, ką kalbėti, jeigu net neskaitant žmonės ir vien iš snobizmo laikė garbę pasididžiavimo, namie turėti knygų lentyną. Tai iš to buvo šaipamas ir pagristai, tai yra iš tikrųjų, bet jau geriau, kad snobizmo vektorius būtų šita kryptim, negu kad būtų, pavyzdžiui, iš aukšto su panieka knygą švaistyti, išmėtyti ir pasikabinti kas nors, ten kažką tai iš kokio nors vakarų, kokį nors žurnalą geltonosios literatūros, visiškai pigų, niekam nieko nevertinga absoliučiai, bet kokį vokišką rankraštį. Nu, tai va dabar šita kryptimė yra nuėti. Daugelį lietuvių, ne Lietuva buvo svarbi vaduojantis iš sovietų. Daugelį lietuvių buvo svarbu ne Lietuvos laisvė ir nepriklausomybė, o nuo vieno vergvaldžio pereiti prie kito. Vat mes, vat šitas vergvaldys man nepatinka, nors jis vat yra mane užvaldęs, pagrobęs. Aš iš visų jėgų veršios ir šauksios, vat eisiu pas tą vergvaldį vergau. Ten gal tas ir visai nevergvaldys, gal jis ir neprašo, bet tu, kadangi vergas, tu negali pasirinkti, tau tik vergvaldys galvoja. Tu manaisi galis pasirinkti tik vieną ar kitą vergvaldį. O laisvės nėra, vat nėra tos raukšlės, kurioje atsiranda laisvė. Tai čia ir kalbos santykis tas pats. Tiems tam nedaugeliui pasirodo visai, kuriems rūpėjo ne nuo vieno vergvaldžio pereiti pabėgti pas kitą, o būtent laisvė, tai jie iš tikrųjų ir beliko tikrieji Lietuvos piliečiai, tikrieji tautiečiai ir tikrieji lietuvių kalbos namai, kuriuose, nors mes sakome, pasakant Haidegerio, kad kalba yra žmogaus sielos namai, taip, bet ir žmogus, ir kalbos namai yra nekas kita kaip žmogaus siela. Ir šiaip šitoks abipusis yra santykis. O tie, kuriems prestižas yra tapti vakariečių, supras, lietuvis savaime čia ne jokia vertybė, nuo ruso mes pyrėmės tam, kad taptume vakariečiais. Ir tada reikia kuo greičiau nusižiūrėti, kuris čia labiau vakarietis iš tų vakaruose ir mėgdžioti iš paskutiniųjų. Nekalbėti lietuviškai, kalbėti angliškai, lietuviškai todėl, kaip prakalbė, kaip buvo tarybiniais laikais, koks atvažiuoja dėdė amerikonas per 30 metų, pamiršęs lietuvių kalbą Amerikoje. Jis tokio akcento amerikoniškų pilno atkišęs toks, va šitai dabar grįžti, o tai pakalbėti, o čia tai va, pasiektimas gyvenimo. Dabar aš galiu nebemokėti lietuviškai, aš angliškai kalbu. Va štai kokia, prie tokios savimonės negalima tikėtis, žinoma, kalba žūsta. Va šitokia savimonė yra kalbos mirties prielaida. Jinai nenauja, lygiai tas pats kažkas buvo panašaus matyti, tas pats vektorius, tas pats vėjas, kuris pūtė lietuvius nebūt lietuviais, yra aptinkamas, ko gero, 14 amžiuje, tiek į rytus, tiek į vakarus. Dar nebuvo sovietų, dar nebuvo Maskvos, Rusijos,
Rusija dar buvo, reiškia, jūs sakė, kita, buvo Pskovo, Naugardo Rusija, Pskovo valdė lietuviai, pačių pskoviečių kviečiami. Tarp kitko, visai kitos aplinkybės, visai kitas santykis, Rusija jau tada buvo raštas, bažnyčia, kultūra vadinamoji, ir daug lietuvių su pasididžiavimu, su pasimėgavimu virsdavo rusų. Tokių pavyzdžių yra štai kiek. Beveik visi, tarkim, Algirdo sūnus visi rytuose, išskyrus Jogailą, kuris virto lenku. Bet gal taip ir atsiranda kultūros, kai, vadinkim, tą tokia lietuviška kultūra arba kokia nors indėniška kultūra, kuri neturi savo raštijos, savimonės, tos modernios kultūros, jinai tampa kaip molis medžiaga, iš kurios paskui nulipdavo amerikoniška kultūra, čia šiuo atveju kokia nors europietiška, tautos kaip kultūrų statybinė medžiaga. Toks, juk, taip ir... Nes šitom tautom, tom statybiniai medžiagai tokios kultūros net nereikėjo. Norėdami jie perėti tokią kultūrą, jie nepasiruošė jos kurti, jie pasiruošė į ją priimti. Labai paprastas klausimas, kas tu esi? Ar tas, kuris lipdo, ar tas, iš kurio lipdo? Na, pažiūrėjau, Amerikos indėnai, jie negalėjo sukurti JAF civilizacijos, iš jie tapo medžiaga kažkokia tarpinių skėdinių, iš kurio, į kurį jie priėmė, jie priėmė. Jos atrado, matai, jos atrado pasaulis ir atrado kultūrą. Mus taip pat atrado kažkas. Visada yra jėgos dar klausimas. Tai, tarkim, amerikonai indėnus paprasčiausiai nukariavo. Tai reikia vis tas aplinkybė, tą sąlygą visada turėtų omenyje. Lietuviai buvo nukariavę visus aplinkus. Ir žlugo viduje savęs. Dėl to, kad jie nukariavo, o kai buvo molis, dar, sakyčiau, dar taip nirtingiau, kai buvo traša, taip ir liko. Ta žodį traša būtų galima pakeisti dar svaresnį. Tai vat, iš esmės, o žmogaus tikroji dvasinė raida yra nuo tapimo objektų, nuo buvimo objektų prie tapsmo tapimo subjektų, nuo buvimo molių kitų darbams prie to, kuris pats dirba savo darbą. Ir tik tada žmogus pats pradeda žinoti, ką jis čia veikia, pats pradeda spręsti, ką daryti, pats iš esmės sprendžia esminius būties klausimus. Ir tik tada iš to, čia yra sėkla, iš to visos šakos, visi žiedai žymi. Kalba visų pirma, kalba pati pirmoji. Sakyčiau, ta vadinamoji senoji europiečių kalba iš tikrųjų yra labai sudėtinga, labai išplėtota, labai daug turi gramatinių visokiausių, tarkim, subtilybių. Jis daug sudėtingesnė, sudėtinga už tas šiuolaikinės jos palikonės, už analitinės kalbas, susidariusios Europoje jau lotynų kalbos pagrindų, jos su priešdėliais, kur šaknis, kamienai nebekaitina. Tai tas kalbos sudėtingumas rodo, jog jie buvo labai įdėmiai, intensyviai, tariant, įtemptai mąstoma. Neatsiranda kalba, kalbos sudėtingumas iš miegojimo, iš dyko buvimo. Būtent mąstymas plėtoja kalbą. Tai tas ir ta pati kalba indoeuropiečių ir jos jau senosios atšakos, prie kurių priklauso ir lietuvių kalba, rodo, jog kitados, matyt, ilgą laiką, gal tūkstančius metų, buvo gerokai įtemptai mąstoma. Tos kalbos nestojo vietoj, ta kalba, ta tokia indoeuropiečių prokalbė, ir jie nebuvo tūkstantį metų to vienoda. Viskas, žinoma, keitėsi ir po to jos pradėjo skaidytis tos kalbos į rytuose, ten sanskritas, vakaruose, keltai, ten kažkur, va čia, va, tarkim, slavai vėliau čia, o tą vidurį iš esmės sudarė baltai, galima sakyti, baltų prokalbė. Iš pradžių rytų vakarų, po to jau skyla į rytų ir atskirai ir vakarai, tai ten jau skirtumas atsiranda visai, kalbos kažkaip juda ir vystosi. Bet kol tas sudėtingumas kalbos yra pareikalautas, jis reikalingas, tai to vadinasi, tai reiškia, kad vyksta, ta kalba vyksta gyvas, gilus mąstymas. Ir tik tais tada, kada kalba tampa nebereikalinga, nes tiga pasidaro per sudėtinga, jie pasidaro nebeįmanoma nieko pasakyti. Dėl to, kad kalba dar liko, o kas ją galėtų pajėgus naudotis, jau nebėra. Raukšlių nebėra. Vakame visada. Tai kalbos, matai, kalba, tai pirmiausia reikia
na, jinai darosi jau iššūkis. Jinai darosi iššūkis, vien sugebėti, nu, tarkime, jau čia ką jau kalbėti, kiek tas 20 tomų lietuvių kalbos žodyno, jau kiek, tarkim, pačių žodžių yra nu, prarandama, nebevartojama. Čia galima sakyti, kad tie žodžiai, atsit, ne visi buvo sinchroniškai vartojami, arba ten kažkaip, gal kitaip pasakyti, tarkim, ne visi vienoje vietoje, yra termiški, vienoje termiai vienas, kitoje kitas, bet ne tik, yra begalė žodžių tiesiog prarandama dėl to, kad jų niekam nebereikia sakyti, nes yra sakoma karočiai. Paprasčiausiai, vienas skolinys, vienas pavyzdys, bet tų skolinių yra vokie. Pats skolinių vartojimas, savų žodžių keitimas skoliniais jau rodo raušių praradimas medinės, rodo kvailėjimo vektorių. Dėl to, kad žmogus nebesistengia mąstyti savo kalbą, ir, o jeigu tik pradėtų tą kalbą, vėl leistų kažkokią šaką. Juk senovės graikai neturėjo tarptautinių žodžių. Jie savo kalbos priemonėmis pasakė viską, ko reikėjo klasikiniai graikų filosofijai. O dabar tie jūsų kalbėti žodžiai yra tapę mūsų tarptautiniai žodžiai. Jeigu nori mąstyti filosofo, tu turi kalbėti ne. Iš tikrųjų, jeigu tu jau atsisakai filosofuoti, tu tada kalbi senovės graikų žodžiais. O jeigu tu prisimi šitą džiaugsmą ir šitą įkvėpimą filosofuoti, tai tu pradedi mąstyti savais žodžiais taip, kad jie pradeda leisti ašą. Tai vėl iš esmės grįžtame prie to paties. Jeigu yra gyva siela, gyva dvasia, tai ir kalba atsigauna. Jeigu yra gyva sėkla dirba, jinai pavasarį pradeda leisti daigus ir pradeda augti medį. Jeigu nėra gyvos sėklos, tai jokiais ramentais niekur neparamstys. Gyvo medžio neišdrošia, iš vėlų galima padaryti prikabinėti nudažytų žalių lapukų iki pirmo lietaus. Nieko šito. Vienintelis dalykas yra žmogaus vidus. Ar tu esi žmogus, ar tau rūpi būti? Ir ar tau kyla klausimai, ką čia veiki? Jeigu šitie klausimai lietuviui kyla, tai Lietuva ir lietuvių kalba gyvens. Jeigu šitie klausimai lietuviui nekyla, nu, galima kalbėti apie tam tikrą santykį. Kažkam kyla, kažkam nekyla. Tai kuo daugiau kyla, tuo daugiau Lietuvos ir lietuvių kalba. Nes yra apie ką kalbėti. Kuo mažiau tokių klausimų kyla, tai tu gali čia ginkluotis, sudarinėti sutartis, ekonomiką rūpintis, visą tai yra mėšlas. Nei tada, nei tautos, nei kalbos. Bet juk vienos kalbos atsiranda iš kitų. Nėra taip, kad liko kažkokia prokalbėsena, dabar net pažįstamai keičiasi kalbos ir atsiranda kitos kalbos. Mūsų kalba, būdama sąlyginai labai sena, jinai kažkam buvo pagrindas atsirasti kitai kalbai, na, tarkim, galbūt slavų, na, reikia čia patikslinti. Tai ar pati kalba būtinai turi išlikti, kaip ta bulvė dirvoje sena, kai naujas bulvės užaugina, tai tą bulvę mes išmetame, net nenaudojame, nieks jos neverkia. Bet būna tokiu atveju, kaip su lietuvių mūsų kalba, nors davė pradą kai kuriuom matyt kalbom ir Europos kalbom, ir lieka pati, ir dar nori pati, kad jinai būtų išliktų, saugotųsi, gal natūraliai turi atpulti jau, kaip sakoma, atlikusi savo užduotį, juk kai kas modernioje šitoje visuomenėje sako, gyveno, nes čia yra modernios kalbos, santykinai vėlyvos, reiškia jos užtat naujesnės, jos turi daugiau galių. Ir šitą klausimą išnagrinėjęs Toporovas, Vladimiras Toporovas, rusiškame straipsnėje, vadinasi, sanskritas ir jo pamokos. Jis būtent šitą klausimą nagrinėjo sanskrito pavyzdžiui. Palygino sanskritą, vien ten daug tų palyginimų yra, galbūt su medžiu netgi irgi, kai nusimeta tos lapus, bet galų gale tie lapai nuolat, reiškia, atauga viršūnė. Bet pats man labiausiai patikęs palyginimas, tai yra su daugia pakopę raketą. Kad tam, kad išliktų nepakitęs brandolys ir pasiektų kažkokį savo tikslą, jis turi nuolat aukoti ir tai yra palyginama su auka. Jis nuolat išeikvotas dalis aukoja ir tie prakritai, tos kalbos šiuolaikinės Indijos, kurios išsirutuliojo iš sanskrito, na kaip prancūzų italų kalba iš lotynų. Nu, iš pradžio virsta liaudės kalba, po to pradeda keistis ir
atsiranda savarankiškos kalbos. Tai ten Indijoje, tai net ir toks terminas yra prakritė, yra sanskritas, va tas brandolys, o prakritė tai yra liaudės kalbos, kurios ten arba į vieną pusę, arba į kitą pusę truputį jau nutolsta nuo to pirminio, nu ne truputį, gal gerokai nutolsta, nes aš net nežinau, ar hindi ir bengali, ar jie sišneka, tai jie negaliu pasakyti. Bet štai, sanskritas yra tas brandolys, kurį tos raketos nešėjos neša ir neišvengiamai nukrenta. Bet iš tikrųjų visuomet tas brandolys, vat, ir, iš esmės Toprovas formuluoja klausimą kaip vieną iš seniausių ir svarbiausių žmonijos klausimų, kaip išsaugoti žiniją nuolat besikeičiantomis aplinkybėmis, nuolat viskam keičiant. Čia šiaip iš viso uždavinys, iš iki atsirandant raštai buvo vienas svarbiausių uždavinių žmonijoje, kaip įsiminti tuos tekstus, kad jie ne, ten yra įvairios priemonės, mnemoninės priemonės, yra pagaliau paralelinė, tarkim, skirtingose šeimose tas pats tekstas ir ten po kelių ten metų, po 10 metų susirenk ir, tarkim, vienas sako, kitas sako, ir paklaidas daryti, žiūrėti, pasikeitė, nepasikeitė. Daug tokių priemonių, tai ta kalba irgi negyvena kaip pati, kad ją ten žodinę paėjūtų žodžius kartotum, kalba gyvena tekstai. Ir jeigu kažkas saugo tekstus, tradicijos, tai gyva lieka ir kalba. Nes saugoti tai reiškia nu, persakyti, juos išgirsti, suprasti, toliau persakyti. Tai iš esmės tokia, tai yra daroma ta kalba ir tada visuomet ta kalba išlieka. Kitos kalbos nuo jos tarsi, vat, tarsi atkrenta, tarsi nurieda, bet tas brandolys, kuris vat, tą, vat, tą vartoja, tas sanskritai iki šiol vartoja 2000 žmonių. O Indijoje milijardas gyventojų. Kiti gal išmoksta, gal ne ten, tarkim, tos aukštosios mokyklose, dabar gal padėtis gal gerėja, nežinau. Bet ta kalba vat, šnekasi, galima į laiko ją gimtąją, kokie koks 2000 žmonių. Tai buvo visuomet. Visose kraštuose, visur. Ir dėl, to, dėl tų 2000 žmonių Indija taip yra Indija. Taip pat kaip kiek, pavyzdžiui, kokį kūno dalį sudaro sėklą organizmą. Vėlgi klausimas, ko gero visiškai ne. O iš esmės jinai lemia genofondą ir jinai lemia, kas iš to, kas atsiras, kas yra. Vat netgi tai netgi ne kas atsiras, o iš esmės kas yra. Vat tą galima sakyti, joje yra vat, tas DNR, tarkim, tas kodas. Tai tas kultūro lygiai taip pat. Kažkas turi saugoti tą DNR kodą, nes jis lemia viską. Visa kita tik yra tas molis, kuris lipdosi aplink. Ten žemė, materija, medžiaga, kurią medis šaknimis sutraukia iš žemės ir kokios rūšės medis, nesvarbu, kad toje pačioje dirboje pasodinsi, vis tiek užaugs pagal savo rūšį, pagal savo DNR, pagal savo sėklą. Tai kultūra tam tikra prasme yra, bet ne tam tikra prasme, kultūra yra dvasinė sėkla. Kalba yra vienas iš jos, gal nežinau, gal ne brandulių, gal iš, sakyčiau, gal tarkim sėklos, kevalas, apvalkamas, bet jis laiko tą sėklą, kalba. Tai kalba tarsi kodas, tarsi sėkla, čia nuskambėjo. Gal sakyčiau, ne pati sėkla, gal kalba yra sėklos kevalas. Tai bet kur, ar mes jaučiam šiuo laikį, norėdami išsaugoti tą kodą, tą esmę, ką mes turime išsaugoti ir perduoti, kad neišnyktų visuma ir kultūrinė. Ar tai kalboje apčiuopiama, kas būtų, jeigu kalba visai išnyktų, ar persiduotų kultūra ir tas kodas tautos į ateitį. Kitaip sakant, ar yra tie, kurie žino, kur tas kodas ir tą kodą neša sąmoningai, ar tas persiduoda kaip nors gamtiškai savaime, ar žmogus turi daryti pastangas, kad šitą kodą išlaikyti, saugoti jį dabar nuo tam tikrų pavojų, virusų kažkokių tai informacinių svetimų žodžių, svetimų kalbų, aš nežinau. Yra toks savotiškas, čia yra jau antriniai dalykai, čia yra iš esmės tam tikro esminio sprendimo padariniai ir gal net ir ne pirmaeiliai. Bet tas esminis sprendimas, aš ir prie jo eičiau truputėlį ironizuodamas norą išsaugoti. Nėra kam išsaugoti, nėra reikalo išsaugoti. Bet mes galvojam, pririnksim, išsaugosim, užkonservuosim, padėsim muziejus. Gerai, gal kokie 2-3 antropologai, amerikiečiai,
kokie nors ar marsiečiai tyrinės kažkada, vat jie mums norėjo, jie norėjo išsisaugoti, vat kažką išsaugojo. Išsaugoti, noras išsaugoti reiškia pasiruošimą mirti. Gyventi reikia. Gyventi reikia. Gyventi, iš esmės, vat, iš esmės, tarkim, vat, imkim raumenį. Žmogus rankos ne dėl tos stiprios, kad jos tokios vat, vaiko rankutės kokios minkštos, nieko, reiškia, visai gležo. Rankos dėl tos stiprios, kad jomis dirbama. Ir kuo tu daugiau to, nu, ką reiškia, vat, nuėjo, lankė klubą, prisipumpavo. Žmogus tyčia filmuoja sunkumą, kad užaugtų raumenys. Nors aš čia ironizuoju, nes iš tikrųjų būtų kaime turėjau labai įdomią patirtį senoje dar kultūroje, šitoje senais laikais, kai dar kolūkio mes buvome. Tai mus prispyrė per tokio žmogaus, atvažiavo su vietinio gyventojo, tokio pagyvenusio, vyresnio, jis atvažiavo su arkliu, su vežimu ir kasė kažkokius ar runkelius, ar brokus į tą vežimą ir mes turėjom padėti. Tai kai mes ateidavom 8-9 tuo metu į darbą, jis jau ten buvo kasę, ir kai mes vakarėmus 5 išveždavo 6, jis pasilikdavo kasti toliau. Jis buvo liesas, liesas. Mes tai pribėgėm tokie jauni bernai, taip, o jis visą dieną nuo ryto iki vakaro. Ir jeigu pažiūri nuotraukas antropologų darytas, pavyzdžiui, Amerikos indėnų, tų pačių Australijos, jis nėra kultūristė. Pečiai mažiai, rankos liesos. Bet jos yra nepaprasta galia, nes jų tikslas yra nepasipuikuoti, jie ne tam, o tikslas yra padaryti, ką reikia. Ir tada visai kitai raumenys atrodo. Jie visiškai kitokie žmogus, stovi žmogus pilvuką atkišęs, bet tu pamėgink su, pamatysi, koks jis medžiotojas, koks jis imtynininkas, jis ką iš tavęs susuks tave ten visiškai. Tai va kažkas panašaus ir čia yra. Pirmiausia, reikia naudotis pagal paskirtį. Sakyčiau, kalbos kultūrizmas irgi jau, nu, dar švytų šistas, nu, toks, toks sugebėjimo kalbėti lavinimas tam, kad pasirodyti, kokia mano graži kalba. Bet ant to ilgai neišbūsi, nes visada priklausai nuo to, kas žiūrės ir kas grožės. O šiaip kas nors pasakys, nu ir kas nusisuks ir nueis, visas tavo gražumas tuščias. Bet jeigu tu iš tikrųjų kažką savo rankomis darai, kažką išmoksti, kažką sugebi, visi raumenys bus tokie, kokie reikia. Kokių reikia. Ir jeigu tu iš tikrųjų apie kažką mastai savo kalbą ir kažką bandai pasakyti, kas tau žūtbūt svarbiausia, tavo kalba pasakys tai. Jinai bus tokia, kad jokia kita kalba taip gerai to nepasakys. Reikia gyventi. Vienintelis atsakymas, vienintelis būdas. Jeigu nori būti ir būti lietuviu, būk juo, nėra kitos išeities. Nieko neišsaugosi ir nieko kitaip pats savęs. Kai sako žmogus išsaugoti, reiškia, aš dabar biškai pasirūpinsiu, kažką užkonservuosiu, tada, o pats eisiu savo. Tai reiškia, tu nenori, bet jeigu tu nori, būk savimi, būk ir nieko daugiau nereikia, visą kitą pradės želti savai. Tai kadangi pradėjom apie globalizaciją, apžvelgėm mes gana ilgą laikotarpį, kaip kalba, išgyveno pasikeitimus išorinius ir vidinius, tai aš norėčiau, kad galima būtų užbaigti tuo, kad visą tai, ką tu sakai, kad kalbėti, gyventi, kurti, mąstyti lietuviškai, bet sąlygos tai pasikeitė neatpažįstamai, įsivaizduokim tą uždarą visuomenę, kai viskas buvo uždaryta, nesvarbu. Režimo iš sąlygos, dabar iš karto nesvarbu kokios sąlygos, aš apie sąlygas papasakosiu. Ne, bet aš norėjau... Aš norėjau prasikalti ir dykti. Ir aukti, vat, sako, koks daigelis sako, norėjau prasikalti ir dykti ir aukti į šviesą, bet sąlygos pasikeitė. Nu, neauk. Kas verčia? Nenori, neauk. Tai matai, tas daigelis, jis anksčiau gimdavo toj kaimo troboj, už sieną valstybės ir viso gyvenimo baigėsiu gretimo kažkur lauko, miško, ir jisai gyvena su ta kultūra, reiškia save, jisai tiek įtakų tų išorinių, tiek jau jų buvo paveldėta toj kalboj ir kultūroje, kurioje jis gyvena. Štai šiandien jisai, kur nėra jokių sienų, visas pasaulis prieš tave, ir tada tu pasijauti nebe to pasaulio dalis, ir koks tavo santykis su tais žodžiais, kurie, su tais reiškiniais, su tais daiktais, kurie geresni, brangesni, kurie greičiau tau gyvenimo klausimus sprendžia, ir tu pradedi mąstyti, daug platesniam rate, girdėti kitus žodžius, tau iššūkis, tugi nepasiruošęs ir galų galia niekas tavęs nemokė tokiam pasaulyje gyventi. Tai ką tam daigeliui? Nu, prasikalė žoliukas
galvoja, o būsiu žaliukas apsidairė, kokie auksniai, kokie karklai, kokie ten va šie auga ten, priaugę šitų medžių, ką aš dabar čia auksiu? Neauk. Kas prašo? Neauk. Nes auga tie, kurie nori, ir dar pasakyčiau, kurie turi. Tai ką?